Kalbant apie fiziologinį centrinės nervų sistemos brendimą, centrinės nervų sistemos brendimas yra orientuotas į idealią stabilizaciją, į idealią biomechanikos funkciją ir funkcinę sąnario centralizaciją, kas labai susiję ir labai priklauso nuo visų rotatorių arba raumenų dalyvaujančių sukamosiose judesiuose koordinacijos arba tarpusavio veiklos. Na ir gebėjimas kontroliuoti liemens judesius yra pats svarbiausias visiems žmogaus tolimesniems funkciniams judesiams. Nepriklausomai nuo to, kokią kokybę judesio viršutinės ir apatinės galūnės mes norėtumėm išgauti. Aš turbūt atsiprašau labai. Gerai. Nepriklausomai nuo to, kokią mes, sakykime, koordinuotą ir tikslų judesį bandytumėm išgauti, lavinant viršutinę ir apatinę galūnę, niekada neturėsim gero kokybiško judesio, jeigu nebus normalios liemens kontrolės, jeigu nebus liemens stabilumo. Dėl to visas vystimasis kūdikių, pirmiausiai naujagimio iki mėnesio, po to kūdikių iki metų, yra labai svarbus ir orientuotas į liemens kontrolės formavimas ir vystimasi. Na ir kas tai yra liemens kontrolė? Liemens kontrolė mes galim sinonimais vadinti kaip sagitalėje stabilizaciją, kaip liemens stabilumą, kur dalyvauja keturios raumenų funkcinės grupės. Tai yra taip vadinama funkcinė liemens raumenų dėžė, kuri apima kvepuojamąją diafragmą, dubens dugno raumenis, pilvo raumenis ir nugaros raumenis. Pilvo raumuo, vienintelis raumuo, kurį mes, sakykime, žinom, tokį, kurį vertinam arba žinom raumenį iš priekio. Ir didelė dalim, kas, sakykime, domitės, kas skaito, ir ypatingai tą biomechaniką arba funkcinę anatomiją, tai dažnai gali atrasti terminą užpakalinė pilvo siena. Ir kas tai yra užpakalinė pilvo siena? Tai yra tas pats skersinis pilvo raumuo, kuris pasibaigia arba stabilizuoja mūsų juosmens slankstelius arba visą liemens stuburo struktūrą ir apima ne tik tai priekį, bet ir nugarinę kūno dalį. Ir tai yra tas vadinamas diržas, kurio funkcija arba kurio aktyvumas yra labai susijęs su mūsų kvepavimu. Na ir judant toliau, kas tai yra liemens kontrolė ir kaip jinai vystosi daug lėčiau negu vystosi galvos kontrolė. Reiškia, mūsų vaikas arba mes pradedam daug anksčiau valdyti ir kontroliuoti galvos judesius negu liemens judesius ir liemens judesių vystimasis trunka pirmus gyvenimo metus. Tai yra tie judesiai, kuriuos mes pradedam atlikinėti teisingai mums beaugant ir besivystant, labai toliau lems mūsų funkcinių judesių kokybę distalinėse kūno dalyse. Ir turbūt visi žino tokią patarlę, kuri kalba, įpratimas yra daug blogiau negu prigimimas. Tai va čia ir yra tie pirmieji metai, kuriuose mes turėtumėm labai daug dėmesio skirti vaikų motorinio vystimosi kokybei. Ir atkreipti dėmesį ne tik tai, ar jisai laiku pradėjo verstis, ar laiku atsisėdo, bet ir kaip jis tą padarė, nes funkcinė kokybė lemia toliau visą mūsų, nu, sakykim taip, fizinį kūną visą gyvenimą. Ir mano toks moto šiai dienai, kad sportininką reikia ugdyti nuo pat pirmos gyvenimo dienos. Tai yra nuo to, kaip kokybiškai vystysis judesiai, taip mes turėsim mažiau toliau įdirbio koreguoti ir ypatingai gydyti sportininkus po patirtų gydymo, po patirtų traumų. Taigi, optimali laikysena ir liemens stabilumas, kas tai yra, ir Martin teigia, kad laikysena ir arba į laikyseną kaip į tokį aspektą vertinimo mes turėtumėm atsižvelgti ne kaip į padėtį, bet būtent kaip į funkciją. Ir kad judesių sudedamoji dalis, pirmiausia, tai yra ne pats judesys, o laikysena arba laikysenos kontrolė. Ir kiekvienas valingas judesys būtent reikalauja tos vadinamos posturalinės arba liemens stabilumo kontrolės, tada, kada mus pradeda veikti gravitacinės jėgos. Gravitacinės jėgos mus pradeda veikti tik tai tada, kada mes pradedam vertikalizuoti savo kūną. Tai yra pradėti sėsti, sėdėti, stoti, eiti ir toliau jau visi aukšto lygio meistriškumo funkciniai judesiai.
Ir kaip Karelas Levetas teigia, kad laikysenos funkcija abipusiai yra priklausoma nuo kvepavimo funkcijos, tai iš karto idėja ta mintis ir žinutė namams, jeigu žmogus kvepuoja neteisingai, automatiškai jo laikysena bus sutrikus. Ir lygiai taip pat atvirkščiai, jeigu mes turim laikysenos kontrolės sutrikimą arba prastą laikyseną, kalbėti apie teisingą kvepavimo modelį praktiškai nėra prasmės. Ir lygiai taip pačiai, kada mes turim neteisingą kvepavimo judesio modelį, nes būtent kvepuojamoji diafragma yra tas pagrindinis raumuo, kuris sudaro visą sagitalinės stabilizacijos mechanizmą mūsų kūne. Dėl to, esant netaisyklingam kvepavimo stereotipui, mes praktiškai visada turėsim netaisyklingus judesio modelius ir vertinti juos yra iš tikrųjų beprasmiška tol, kol mes arba koreguoti juos yra beprasmiška tol, kol mes nepradėsim koreguoti ir gydyti kvepavimo stereotipų. O kodėl sutrinka kvepavimo stereotipai? Pabaigoj pranešimo jūs tikrai pamatysit. Na ir atpažinimas neteisingų judesio stereotipų ir tų vadinamų kabutėse silpnų vietų arba tų, vadinkim, klaidų judesių metu suradimas ir nustatymas ir yra pagrindinis dalykas, į ką mes turėtumėm orientuotis ne tik tai reabilitacijoje, ne tik tai sporte, bet ir fiziologiniam vystymosi etape, kalbant apie kūdikius. Na ir kas tai yra vystymosi kineziologija ir kokius jinai aspektus apima, jinai aišku apima orientuota į, arba mūsų centrinė nervų sistema pirmiausia orientuota į optimalios laikysenos formavimąsi. Tuo metu, kada mes atliekam vertimosi judesį, kada mums yra 3-4,5 mėnesio ir lygiai tas pats ropojimo, stojimo mechanizmai, būtent va čia ir yra pagrindinis aspektas optimalios laikysenos kontroliai, tai yra kaip atliekamas judesys. Na ir laikysenos formavimasis priklauso nuo motorinės ontogenezės, kaip vystosi mūsų motorika ir ontogenezės tikslas yra būtent nepriklausoma socialinė lokomocija, tai yra judėjimas, nepriklausomas socialinis judėjimas ir kalbam ne apie socialinę aplinką, bet apie atskirų mūsų kūno segmentų socializaciją, tarpusavio bendradarbiavimą ir susišnekėjimą per centrinę nervų sistemą. Na ir būtent tas posturalinės arba laikysenos judėjimo funkcijos brendimas yra trys tokios pagrindinės ir kertinės fazės, kuriuose mes turėtumėm ypatingai daug dėmesio skirti mūsų kūdikių vystymuisi. Tai yra nuo 0-4,5 mėnesių, kada būtent pradeda formuotis ir susiformuoja sagitalinės stabilizacijos mechanizmas. Antra fazė yra nuo 4,5 mėnesių, kada jau mūsų kūdikis pradeda gebėti atlikti diferencijuotus judesius galūnėmis. Tai yra skirtinga ranka, skirtinga koja arba abudu metu, vienu metu atliekamos skirtingomis kryptimis atliekamos viršutinių arba apatinių galūnių tikslai kažkokie tai arba funkciniai judesiai. Na ir trečioji fazė tai yra apie 8 gyvenimo mėnesį, tai yra būtent ta lokomocinė funkcija arba judėjimo funkcija, ropojimas, šliaužimas gali priklausyti tam, gali ne, ropojimas būtinai ir atsistojimo funkcija ir judėjimas pirmin. Na ir čia mes matom vieną normą, vieną nenormą. Kaip jums atrodo, kurią mes turim normą? Normą turim naujagimio, tik gimusio naujagimio ir nenormą turim suaugusio žmogaus, kuris šiuo atveju skundžiasi ūmiais nugaros skausmais. Jeigu mes palygintumėm biomechaninius svertus arba biomechaniką kūno segmentų išsidėstymų, mes turėtumėm vieną prie vieno, nors tam vyriškiui yra 60 metų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kūdikio krūtinė, lyginant su liemeniu arba nuo krūtinkaulio kardinės ataugos iki gaktinės savaržos, santykis yra 2:1 ir tai yra naujagimio norma. Tiesiųjų pilvo raumenų išsiskyrimas naujagimiui yra iki 3 mėnesių norma. Suaugusiam žmogui, ką mes matom struktūriškai trumpas krūtinės atstumas nuo jungo į lankos iki kardinės ataugos ir nuo kardinės ataugos iki gaktinės savaržos, santykis normoje turėtų būti 1:1.
Įdomumo dėliai šiandien grįžę į namus, pasimatuokit atstumą tiesiog pirštais nuo jungo įlankos iki kardinės ataugos ir nuo kardinės ataugos iki gaktinės savaržos ir 98% jūs rasit gal ne taip ryškiai išreikštą asimetriškumą, bet jis iš tikrųjų bus. Todėl, kad sagitaliniai stabilizacijai arba tam vystimosi simetriškumui reikia iš tikrųjų labai daug pastangų ne tik tai vystimosi metais, bet ir palaikymo viso mūsų kūno judėjimo metu, ypatingai arba tam tikrų kūno padėčių dominuojančių metu, ypatingai, kada mūsų darbinės pozicijos turi tam tikras ergonominės padėtis, sėdėjimo pozicijos, stovėjimo padėtis ir taip toliau. Dar vienas vaizdas normos ir nenormos, čia ypatingai gražiai išryškėja tiesiųjų pilvo raumenų įsiskirimas ir jeigu kalbėti apie sportininkus ir ypatingai didelę dalim sportininkų, kuriuose didžiausia krūvį gauna viršutinės ir apatinės galūnės, didelę dalim aš ir pati randu įsiskirusius tiesiųjų pilvo raumenis pas sportininkus. Ką tai rodo? Tai rodo, kad praktiškai visada tokie pacientai, sportininkai, klientai, turės nugaros skausmus, kurie juos gali privesti prie klubo endoprotezavimo, kaklo stuburo išvaržos arba kelio sąnario lėtinės traumos, kur labai dažnai mes turim tuos pačius sportininkus, tuos pačius pacientus, kurie sako, nepatyriau kelio traumos, bet meniskai po magnetinio rezonanso parodė, kad jie yra suplyšę. Ir tai yra būtent susiję su sagitalinio stabilumo nebuvimu tam tikrose vystimosi etapuose arba užsifiksavimas tam tikrų neteisingų judesio modelių vystimėsi, jie toliau lydimus visą likusį gyvenimą. Judam toliau. Pirmas trimestro vystimasis, tai yra iki 3 mėnesių, ką labai svarbu mums atkreipti dėmesį ir kas čia vystosi. Mes matom naujagimį su visais nekoordinuotais, taip vadinamais holokinetiniais judesiais. Mes matom, kad naujagimis neturi tikslinių judesių, jie nėra koordinuoti judesiai, vyrauja asimetriškumas ir nėra stabilizacijos. Tai būtent nuo 3 mėnesių, kada ir pradeda jau iki galo susiformuoti sagitalinė stabilizacija, tai yra jau tokio kūdikio judesiai yra orientuoti į tikslą, jie turi tam tikrą jau koordinuotą arba simetrišką judėjimo kryptį ir sagitalinės stabilizacijos atsiradimas, kuris pirmiausiai rodo mums tai, kad atkreipkite dėmesį į vaiko pilvą. Arba kitaip sakant liemenį ir vaiko liemuo, kas turėtų mus lydėti ir taip pačiai visą likusį gyvenimą, tai yra baliono formos. Ne plokščias, ne atsikišęs į vieną pusę, bet baliono formos simetriškas visose 3 projekcijose. Ir būtent šita forma ir leidžia apspręsti sagitalinės stabilizacijos mechanizmą, kada diafragma pradeda aktyviai stabilizuoti šonkaulių lankus, o čia yra svarbus 2 pilvo raumenys, tiksliau 3 pilvo raumenys, bet 2 grupės, įstrižiniai pilvo raumenys ir skersinis pilvo raumuo. Jisai šitie raumenys jungia liemenį su arba dubenį su krūtinės lasta ir būtent šitų raumenų sinchroninis darbas kartu su dubens dugnu lemia mūsų sagitalinės stabilizacijos vystimosi mechanizmą. Na ir kaip atrodo 3 mėnesių, sakykime, kūdikis, pas kurį susiformavusi sagitalinė stabilizacija ir toks sveikas kūdikis laisvai visą dieną gali mojuoti rankytėm, kojytėm, net laikydamas jas ore, žaisdamas arba reaguodamas į dirgiklius, kuriuos kleidžia jį supanti aplinka ir dabar paguldykit save visai dienai tokioj padėty ir jūs suprasit, kad sagitalinė stabilizacija taip sakant, yra reikalų. Todėl, kad tai, ką daro naujagimis 3 mėnesių, tą turėtumėm daryti, mes nepriklausomai, kiek mums yra metų. Jeigu mes kalbam apie tikslų sagitalinės stabilizacijos mechanizmą. Ir būtent sagitalinės stabilizacijos pradžia prasideda 6 gyvenimo savaitę.
Todėl šeštą gyvenimo savaitę, toj parodysiu skaidrę vėliau, matysit, kokia yra svarbi padėtis, ko naujagimiai mūsų labai nebenori daryti, o tėvai, mylėdami ir saugodami vaikus, nedaro to, kas yra labai svarbu tolimesniam vystymosi etapui. Ir kokie raumenys yra pagrindiniai formuojantis sagitaliniai stabilizacijai, tai iš tiesų pirmieji yra gilieji kaklo lenkiamieji raumenys. Ir aš pranešimo pabaigoje parodysiu, kokias klaidas daro tėvai, kodėl nesusiformuoja gilieji kaklo lenkiamieji raumenys. Dėl to mūsų galva ir smakras, galva ir kaklas atsikiša į priekį. Ir jeigu pasižiūrėtumėm dabar kiekvieną vaiką, nesvarbu, kokio amžiaus jis bebūtų, ypatingai tada, kada jis jau turi savo telefoną arba tėvai duoda žaisti planšetę, jūs pamatysit, kad sagitalinės stabilizacijos mechanizmo pas tą vaiką jau nėra, nes jo galva išsistumė į priekį. Ir gilieji kaklo lenkiamieji yra tie pirmieji raumenys, kurie įtempia mūsų kaklo ir krūtinės fasciją ir sudaro mechaninį tempimą į diafragmos krūtinės lastos dubens dugno liemens raumenų aktyvavimą. Ir diafragma yra būtent tas raumuo pirmasis, kuris yra, kaip aš vadinu, stambiausių raumenio arba raumenio motinėlė, kuris užveda visų mūsų diafragmų sinchroninį, sakykim taip, funkcionavimą. Kiek žinot, kiek žmogus turi diafragmų? Kokių turit idėjų? Nekankinant 7 diafragmas, 2 iš jų turi po 2. Tai yra turkiškojo balno diafragma, kuris skiria kaukolę nuo veidą nuo galvos smegenų, burnos diafragma, pleuros diafragma, kuri uždaro mūsų viršutinį šonkaulių, taip vadinamą lanką, ir įsitempia tada, kada mes kvepuojam ir neleidžia viršutiniam plaučių skiltim pakilti į viršų. Nes jeigu tos diafragmos neturėtume, mes matytumėm kiekvieno įkvėpimo metu, kaip viršutinė skiltis plaučių pakyla maždaug 2-3 cm virš raktikaulio. Įsivaizduokit, kiek turi įsitempti pleuros kupolo diafragma, kad neleistų arba apsaugotų mūsų plautį kvepavimo metu. Toliau mes turim kvepuojamąją diafragmą, turim dubens dugno diafragmą, pakinklio diafragmas 2, nes turim 2 kelius, ir pado fascija, kuri irgi priskiriama diafragmai. Ir turbūt daugelį atvejų matėt, kaip moterys po gimdymo pradeda skūstis, kad jų batai pradeda darytis per siauri. Tai yra pažeidus dubens dugną, pado fascija pradeda leisti žemyn, pėda platėja tokiu būdu, stengdamasi formuoti kiek įmanoma didesnį atramos plotą. Galvojam, prie ko dubens dugnas ir pado fascija, prie to, kad nėra sagitalinės stabilizacijos mechanizmo, žmogus fiziologiškai pradeda ieškoti didesnio, platesnio atramos ploto. Lygiai tas pats vystosi su vaikais, kadangi vaikų vystimasis yra fiziologinis, dėl to mums labai svarbu stebėti, ar teisingai vystosi. Ar reikia džiaugtis tėvam, kada vaikas atsistoja 9 mėnesių ir tėvai sako, jis ant tiek yra stiprus, kad jis gali 9 mėnesių stovėti. Vienas gali stovėti, kitas ir 11 mėnesių nepasiruošęs atsistoti, jeigu jo pėdos grėbimo refleksas dar nėra nuslopęs, dar nėra pasidavęs į primityvų refleksą. Ir jeigu tokį vaiką mes leisim statyti, mes visada turėsim darbą. Mes kaip kineziterapeutai, reabilitologai ir tokio vaiko mes niekada negalėsim matyti aukšto meistriškumo sportinių pasiekimų, sakykim taip, aspekte. Toliau dubens dugno raumenys, dauginiai raumenys ir tie vadinami paraspinaliniai arba raumenys, kurie stabilizuoja mūsų stuburo segmentus. Ir būtent šita visa raumenų grupė išvardinta įeina į tą funkcinę liemens raumenų dėžę, kurią aš jums rodžiau pačioj pirmoj skaidrį, kalbant apie liemens stabilumą. Taip normai turėtų atrodyti mūsų liemens raumenys, pilvas, dubens dugnas, diafragma ir nugaros raumenys, sudarydami kaip vieną funkcinį vienetą kaip balioną, kvepavimo metu ir atlaikydami tą intraabdominalinį arba vidinį pilvo slėgį, kuris susidaro mums kvepuojant, judant, keliant, šokant, metant arba tiesiog kasdieniniai veikloj judant.
Norma versus patologija arba fiziologija versus patologija. Mes turim ramybės vaizdą, mes turim normalų vaizdą kvepavimo. Klientas ar sportininkas turėdamas tokį kvepavimo stereotipą praktiškai labai dažnai galės skųsti skausmu dubenyje, todėl kad bus apkrauti dubenyje esantys organai, galės skųstis virškinimo problemomis, todėl kad kylant ir nusileidžiant diafragmai bus neteisingai apkrautas skrandis, galės skųstis tam tikrų kepenų fermentų trūkumo arba nepakankama tulžies gamyba, todėl kad fiksuota ir spazmuota diafragma neleis kepenim, nes kepenys tvirtinasi prie diafragmos, neleis joms savaime drenuotis. Jeigu neleis savaime drenuotis, triks automatiškai jų ne tik tai struktūrinis įtempimas, fascijos, bet triks ir fiziologinė tų organų veikla. Na ir posturalinis diafragmos aktyvavimas, ką mes matom, kaip turėtų atrodyti normoj, dubens dugnas su kvepuojamąja diafragma visada dirba sinchroniškai, visada sujungia mūsų dubenį su krūtinės lasta ir būtent šitų dviejų koordinuota raumenų veikla sudaro teisingą slėgio apkrovimą į mūsų juosmeninę stuburo dalį, ką matot pažymėta raudonai, ir tokie pacientai praktiškai visi iki vieno turės tarpslankstelinio disko brandolio poslinkius arba tarpslankstelinio disko brandolio išvaržas. Su skausmais, su patologija, su neurologiniais simptomais ir visais kitais simptomais, kurie bus susiję su neteisingu laikysenos diafragmos ir dubens dugno funkcionavimu. Štai mes turim pacientą, kuris tikrai anksčiau ar vėliau skūsis kaklo skausmais, kelio skausmais, skausmais dubenyje. Jau nekalbu apie tai, kad nuo to priklausys viršutinių ir apatinių galūnių funkcionavimas. Mes turim pacientą kitą, kuris skūsis tuo pačiu kaklo skausmu, problemomis dubenyje, kojų raumenų, klubo sąnario, ypatingai klubo sąnario problemom, tada, kada yra dubuo pasisukęs pirmin. Na ir kombinuotas vadinamas žirklių fenomenas, praktiškai skūsis nuo pat galvos iki kojų. Nenuostabu, kad jisai vargs su galvos skausmais ir nenuostabu, kad jis po ilgo bėgimo arba ėjimo arba tiesiog eilinio klasikinio pasivaikščiojimo skūsis skausmais čiurnos sąnariuose arba pėdose. Dar vienas vaizdelis, palyginimas, kaip kokį krūvį šiuo atveju kūdikio, nes tai yra 3 mėnesiai, koks krūvis tenka juosmeniniai stuburo daliai mūsų 3 mėnesių kūdikėlį, pas kurį pradeda formuotis taip vadinama sagitalinės stabilizacijos mechanizmas, ir jaunuolį, kuris kelia, nežinau, koks čia galėtų būti svoris. Ir jeigu tai yra visiškai susiformavusi tiksli arba pakankamai gera sagitalinės stabilizacijos geras mechanizmas, tokie sunkumų kilnotojai problemų neturės su nugara. Užteks kitam pakelti turbūt net ir be svorių tam tikrą svorį ir jis turės ryškę didelę su visa neurologija simptomatika. Judam toliau, štai mes matom ir naujagimį, kuris jau reikalauja tam tikro gydymo, tam tikros korekcijos, ir tas naujagimis vėliau taps tokiu pacientu ir klientu, kuris skūsis praktiškai nuo kaklo, jei matot, kokia kaklo hiperekstenzija arba hipertiesimas pečių problemom, dubenio problemom, aišku, ir virškinimo sistemos sutrikimais, todėl kad pilvo raumenys neaktyvuodami ir nestabilizuodami liemens traumuos viską, kas yra tame liemenyje susijęs su minkštaisiais audiniais, o mūsų visi vidaus organai yra nekas kita, kaip lygiai taip pačiai lengvai traumuojami kaip ir raumenys. Na ir ką mes matytumėm vertinant tokį, ar kalbant apie sportininką, arba kalbant apie žmogų, kuris tiesiog fiziškai aktyviai juda, mes matysim hipertrofuotus tiesiuosius pilvo raumenis. Ir aš atsiprašau dabar už žargoną, bet tas terminas six-packas, kurį labai dažnai siekia jaunimas
išgauti pilvo raumenyse, praktiškai visada bus ateityje pacientas. Dėl to tai nėra norma, todėl kad mes čia matom neįsivyščiusius tiesiuosius pilvo raumenis arba tiesiųjų pilvo raumenų funkcionavimą perima tiesieji pilvo raumenis. Kaip mes dažnai treniruojam tiesiuosius pilvo raumenis, visi matom klasikinius pilvo preso pratimus, tiesiesiems pilvo raumenims, įstrižiniai pilvo raumenys tuo metu ilsisi, skersinis pilvo raumuo tuo metu apskritai nedalyvauja arba atrofuojasi, o skersinis pilvo raumuo pas mus yra tiesiogiai susijęs su diafragma. Vat ir vėl ta pati grandinėlė, kurią anksčiau ar vėliau turėsim su tam tikrais mechanizmais. Na ir matot, kaklo hipertiesimas, giliųjų kaklo raumenų aktyvumo, lenkiamųjų ypatingai aktyvumo nebuvimas praktiškai visada sukels krūtinės ląstos kilimą aukštyn, kas sudarys nestabilumą liemenyje ir per daug apkraus tam tikras minkštąsias struktūras. Ir čia toksai testas, kurį mes praktiškai taikom visiems, ar sportininkam, ar klientam, ar pacientam, ar vaikui nuo 3 mėnesių, kada mama jį atveda įvertinti jo motorinės raidos vystimasi. Na ir klasikiniai pavyzdžiai, kurie kaip ir atrodo visai raumeningai gražiai. Šitas pacientas vargsta su nenustojančiais klubų sąnarių skausmais, 27 metų sportininkas vyrukas, kuriam prognozijai 5, maksimum 10 metų klubo sąnario endoprotezavimas. Ir mergina sportininkė, kur matot, kad įstrižinių pilvo raumenų praktiškai visiškai nėra, yra tik tai dominavimas tiesiųjų pilvo raumenų, kurie plačiai besitvirtindami prie gaktikaulio šakų turės tam tikrą apkrovą į gaktinės, taip vadinamą šakas, gaktikaulio šakas. O jeigu pasižiūrėtumėm iš vidaus, kas tvirtinasi prie gaktikaulio šakų iš vidinės pilvo pusės, tai vyrų prostata ir šlapimo pūslė, moterų šlapimo pūslė ir gimda. Ir tokiu būdu mes turėsim netaisyklingas ir gimdos, ir šlapimo pūslės, ir prostatos padėtis, ko pasekoje išsivystys eilinė, klasikinė, šiais laikais labai populiari prostatos hiperplazija, kuri prives prie vėžinio susirgimo ir, žodžiu, turėsim tokią kaip ir funkcinę arba struktūrinę, sakykim taip, problemą. O jeigu turėsiu laiko, vyram būtinai pakomentuosiu apie prostatą, ką reikėtų daryti, kad jinai nebūtų hiperplaziška. Gerai, kalbant, judam toliau, ką mes turėtumėm vertinti ir pirmiausiai trys momentai arba trys tokie pagrindiniai aspektai. Nuo 6 savaitės mūsų kūdikį. Nuo 6 savaitės mūsų kūdikį mes turėtumėm jau guldyti ant pilvo ir būtent atramos alkūnių pradeda formuoti taisyklingą arba aktyvų diafragmos nusileidimą ir atsipalaidavimą kvepavimo metu. Ir įdomumo dėliai, kas namuose pasidarykit tokį eksperimentą, tiesiog susiradę vidinius antkrumplius arba vidinius epikondilus, paspauskit juos laikant, sėdint, stovint, visai nesvarbu kitam žmogui stovičiam prieš jūs ar sėdinčiam šalia, ir pasekit, kaip keisis jo kvepavimo stereotipas ir paklauskit, ką jisai jaučia, kaip juda diafragma, kada jūs aktyvuojat vidinius epikondilus arba vidinius antkrumplius. Dėl to vaikai nuo 6 savaitės privalo būti guldomi ant pilvo. Pagulėkit ant pilvo ir paspauskit vidiniais alkūnės antkrumpliais į žemę ir jūs suprasit, kodėl tie vaikai nenori gulėti, todėl kad įsitempia viso kūno raumenys. Ir ypatingai čia yra labai svarbus rombiniai raumenys, kurie toliau stabilizuoja mūsų mentę ir kaklo apatinę kaklinę ir viršutinę krūtininę dalis, nuo ko priklausys galvos padėtis. Kiek aš dar turiu laiko? Dar vienas momentas, kuris labai svarbus, kada vaikas mūsų jau 3 mėnesių gulasi ant pilvo, atsekti ir pasekti, ar išlaiko 90 laipsnių kampą tarp žastikaulio ir liemens, nes va čia ir yra tas pirminis nestabilumas
peties sąnario, ko po to pasekoje mes reabilituojam visus sportininkus susijusius su viršutinės galūnės, sakykime, taip dominavimo treniruočio arba treniravimo eigoje. Ir jeigu mes matom vaikų tygulintį ant pilvo 3 mėnesių pasirėmusių ant dilbių ir neišgaunam 90 laipsnio kampo, čia jau yra dalykas, kurį turėtumėm koreguoti ir gydyti. Padėtys, kurios vedamos toliau prie ropojimo, yra labai svarbios klubinio juosmens raumens ir šlaunį lenkiančių raumenų, tai yra tiesiojo šlaunies raumens aktyvavimui. Ir būtent klubinis juosmens raumuo, kuris tvirtinasi prie juosmens lankstelių, sudaro pirminę stabilizaciją juosmeniniai stuburo daliai mums judant. Na ir matot, šitas vaikas tikrai turės problemų ne tik su ropojimu, bet ir su vertikalizacija, su hiperlordoze, padidėjusia lordoze, liemens nestabilumu ir jam jau būtinas iš tiesų ateityje bus gydimas ir gydimas reikalingas ir čia. Na ir dar keletas tokių vaizdų iš mano praktinės, sakykim, tai patirties, mes matom čia nenormą, kompensacija tam tikrų raumenų ir taip turėtumėm atlikti gulėjimą ant pilvo pakėlus galvą ir išlaikant ją taisyklingoje fiziologiniai padėti ir čia niekas kita dirba kaip labai svarbiai gilėji kaklo lenkiamieji raumenys. Skubu toliau, ropojimas tai yra funkcija, kurios mūsų nei vienas vaikas neturėtų prašokti ir aš pati dirbdama net ir su aukšto lygio sportininkais arba su elementariu pacientu, kuris skundžiasi nugaros skausmais, dažnai įstatau ant 4 ir mes ropojam. Ropojam dėl to, kad 8 mėnesių vaiko nesusiformavęs ropojimo stereotipas priverčia tą vaiką naudoti arba tą suaugusį žmogų atlikti homolateralinius judesius. Ką tai reiškia? Tokie suaugę žmonės vaikšto taip. Tai yra nepriešinga ranka, nepriešinga koja, bet, nu, atsiprašau, bet tai iš tiesų yra bežionės eisena ir atkreipkit dėmesį, kiek daug žmonių vaikšto tokių stereotipų, nes bežionės netlieka kontrarotacijos, netlieka taip vadinamos judesių diferenciacijos, priešingos rankos, priešingos kojos. Na ir testai, bet labai skubu, norėdama parodyti, ką tėvai daro blogai, augindami savo vaiką iš nežinojimo arba iš tiesiog nesivarginimo, nes nuo to priklauso mūsų visų sportininkų ateitis, kaip sakykim, sportininkų rezultatai arba sportininkų ateitis, būsimų sportininkų ateitis arba į ką reikėtų orientuotis gydant ir koreguojant visus sportininkus. Na, pirmiausiai, kalbant apie tai, kad mes neturėtumėm vaiko vertikalizuoti iki tol, kol jisai pats neatsisėda. Tai yra 6-7 mėnesiai, jeigu vaikas pats nesėdi, laikyti jį tokioj vertikalioj padėty yra žalinga. Tas testas, kurį daro reabilitologai, kineziterapeutai, neonatologai, neurologai, vertindami vaiko motorinę funkciją, pamato tėvai ir tėvai tuos vaikus va taip treniruoja. Tai yra pirmas, ką mes, nu, sakykim, atliekam negerai ir tą tėvus reikėtų iš karto stabdyti. Toliau iki 3 mėnesių, o dar geriau iki 7 mėnesių nenaudoti jokių nestabilių atramų, tokių kaip kamuolys, nes vaikas yra nestabilus ir ypatingai dabar labai madingus plaukėjimus baseine. Tol, kol nėra stabilumo, tol nestabilus atramos plotai turėtų būti išjungiami iš vaiko augimo vystymosi. Na ir kaip mes turėtumėm, tuoj tik tai prašoksiu dar vieną, atsiprašau, nerandu, bet užakcentuosiu čia, kaip mes turėtumėm aktyvuoti vaiko giliuosius kaklo raumenis, tai yra vaiką kalbinti, naujagimiuką ir taip toliau, kol jisai guli, kalbinti maždaug bambos projekcijoje, nepalinkus virš galvo, žaislus kabinti bambos projekcijoje tam, kad jis pradėtų ieškoti, kas yra jo pilvo srityje ir tokiu būdu aktyvins pilvo giliuosius kaklo lenkiamuosius raumenis.
keitimas padėčių, kad išvengti plago cefalijos, atrodo kaip ir nieko tokio, užaugo plaukai ir nesimato kaukolės kaulų deformacijos, kaip ir nieko baisaus, funkciškai sveikas, protingas, bet toksai žmogus labai dažnai vargs ir skūsis galvos skausmais, taip vadinamų smegenų membranų arba pjautuvo smegenėlių padangtės įtempimu, kas gali sukelti tam tikrus neurologinius simptomus. Nešiojimo padėtys, tos, kurios dabar labai madingos, nešioklės, jas griežtai tol, kol vaikas nesėdi ir savęs nevertikalizuoja, neturėtų būti taikomos. Nešiojimas tik tai tokioje padėtyje ir apskritai iki 6-7 mėnesių nekelti aukščiau negu 45 laipsniai, nes aukščiau pakeltas vaikas visada laikys galvą tokioje padėtyje. Dinaminė kūno mankšta, kaip aš sakau, darbas, ateities darbas kineziterapeutam, visi turėsim darbo, aš visiems studentams sakau, nebijokit, kol tėvai taip augins vaikus, darbo mes tikrai turėsim. Na ir va tą, ką norėjau parodyti, žaisliukų kabinimas būtent pilvo projekcijoje, ne virš galvos, ne jokių būdų šone, kad išvengti kaukolės kaulų deformacijos ir būtinai rotacijos apie kūno ašį skatinimas. Draudimas čiulpti kojų pirštų ir rankų pirštų yra labai svarbus akcentas, dėl to visiems vaikams 7-8 mėnesių skatinkit ir jeigu vaikas nečiulpia kojos piršto, yra jau problema su jos sagitalinės stabilizacijos vystimusi, tai yra vienas. Antras, tas vaikas nepažįsta savo kūno kontūrų. Ir labai dažnai, jeigu dirbat su sportininkais, jūs kartais matot, kai rodot vaikų judesį, ar ten suaugusiam žmogų judesį, tol, kol jis nepažiūrėjo į tą raumenį, negali atlikti judesio, neturi kūno schemos suvokimo, judesių suvokimo. Ir būtent kūno schemos judesių suvokimas skatinasi tada, kada vaikas pradeda čiulpti pirštą. Tai yra mes skatinam arba taip vadinamą sensorinę ir motorinę žievę aktyvinam ir neveltui čia įdėjau tą humunkulus, pasižiūrėkit, kiek plaštaka ir kojos nykštys užima vietos mūsų smegenyse tiek motorinę, tiek sensorinę prasme. Ankstyvas sodinimas, tol, kol vaikas pats neatsisėda, yra pats didžiausias peilis, dėl to jokių pagalvių, jokių ramstimų ir ropojimo. Ropojimo vaikas neturėtų prašokti nei vienas, tai yra pagrindinis, taip vadinamas, priešingos rankos, priešingos kojos vystimosi stereotipas. Ir jokių būdų, jokių vaikštinių. Aš žinau, kiek daug mūsų pramonė prigaminus tėvam palengvinančių padėčių. Ir tai veda prie nestabilumo ir vėlesnių traumų.